Vilniaus miesto savivaldybė pradeda platinti nemokamai šiuos lipdukus dviejų dydžių, kuriais kviečiame vilniečius draugiškai perspėti tuos vairuotojus, kurie pastato automobilį draudžiamoje vietoje. Kaip pavyzdžiui šis, kuris užstoja pėstiesiems galimybę praeiti pėsčiųjų taku. Ir arba, pavyzdžiui, kaimynas, jeigu jums užblokavo išvažiavimą iš namų, ar tiesiog matote automobilį, kuris yra pastatytas neleistinoje vietoje. Tokiu būdu pasieksime, kad miesto ir mieste būtų galima gyventi draugiškiau ir maloniau. Antrą kartą galite tokio automobilio nuotrauką atsiųsti mums internetu Vilniaus miesto savivaldybei, saugaus miesto departamentui. Ir mes tada pradėsime tyrimą. Prie perėjos arti negalima parkuoti. Kitas pavyzdys – automobilis priparkuotas praktiškai ant pėsčiųjų perėjos. Jeigu nepadės lipdukai, padės nuotrauką. Jeigu nepadės nuotrauką, teks atvažiuoti. Ačiū. Naudokitės. Atsakingai. Gerai.